ežerė į Grantą. Ir ta ginčia su legionieriais taip pat aišku kamo ir Skycop klubą. Gecevičius iš tolimo nuotolio. Čia pirmasis tolimas šūvis tikslą pasiekė. Gecevičius ir vėl laisvas iš toli atakuoja Martynas. Na, šiame sezone klaipėdiečiai klysta vidutiniškai po 12,5 karto per rungtynes, o čia Mindaugas Lukauskis kyla. Vėl Labuckas Lietuvoje. Lukauskis yra proga atlikti metimą ir kamuolys atsiduria krepšyje. Kilnikaitis. Taip pat patikimas veteranas, galintis pataikyti iš tolimo, tada galbūt tie dvitaškiai ir prasiveržimą arčiau Krepšinevičius. Perimtas kamuolys pakankamai akivaizdžiai. Čia sužaidė Gecevičius, Dambrauskas įsibėgėja, du taškai. Atako organizatorius neturėjo. Gecevičius, Leonavičius, iš toli trys taškai. Veronauskas be keitimo, tai su pirmajame kelnėjo, čia Kšyštofas Lavrinovičius. Labuckas. Nesužaidė sėkmingai po krepšių. Tomas Delininkaitis laisvas iš krašto ir tai džiugina aiškus ir galius. Epizodus ir kitame sezone norės Aido matyti šioje komandoje, o čia Simas Galdikas po krepšių karaliauja, dūnės jį išmuša. Grantas iš viršaus, Džerajus Grantas. Amerikas, 2 m 8 cm centras. Tomas Delininkaitis iš toli, būtent per iškeltas. Jis kitas snaiperio rankose. Gecevičius, Jusicas, 4 sekundės iš toli buvo nuotolio ir tiksliai komandos žaidėjams. O čia puiku, na tokio metimo ir norėtųsi, labai daug kamuolių puolime. Nusiima po pertraukos Klaipėdos Neptūnas, Olisevičius turi marias laiko prisitaikyti, 3 taškai. Va tokia trečiojo kėlinio pradžia Klaipėdos švyturio arenoje, na tiesiog tik lysta. Arišas. Galbūt dabar išeisime pirmosios brolio taškų šiandien. Gauna bloką dabar Darišas nuo Džerajaus Granto. Kšyštofas. Gražus žaidimas 2 prieš 2. Varanauskas iš to krepšio, be jokių problemų. Prašo kitaškį Varanauskas. Atėjimas Maverikui. Čia grūda kamuolį iš viršaus Maverikas Morganas. Bet kuri rūkai, kas žaidė šis skirtingose komandose, yra pelnė po 14 taškų šiandien. Darišas paliko aikštę, vietoje jo ant parketo pasirodė Labuckas. Dar vieną kamuolį puolime atsikovoja Neptūnas. Koks mylės nuo parketo perima kamuolį. Spėgėjimas Džerajus Grantas iš viršos. Tarsi gatvės žaidimas, įsibėgėjantis Džiugas Slavinskas. Dar pirmąjį tokį pakankamai sunku kėlinį, bet na, minus 7.